1918 metais 20 tarybos narių pasirašė dokumentą, kuris skelbė Lietuvos valstybės atkūrimą. Jaučiuosi dėkingas jiems už tai. Atrištom akim, diena iš kapo pakilus, viešpatė leiskiai atgimt. Te būna jos žodžiai kilnus, pašaukia, pašauk atsitiest ir laisvę išskleist kaip esmę. Ir mūsų tik tiek, kiek buvom ir kiek esame, kiek būsim šioje dienoje, sudygę augimui ir brandai. Ant žemės gyvi ir po ją paženklinti lietuvį. Kalbos prikalti prie istorijos prirakinti. Sakau jums, mes nekalti, mes tik labai iškankinti, bet jau atrištom akimis, bet vėliava jau pakilo. Viešpatėlės mums atgimt, tebūna